Labas visiems iš sostinės, sveiki įsijungę šią BetSafe LKL transliaciją per BTV, kurią jums pristato Wolfas Engelman. Rytas ir dabar jau Fosteris prieš Šeigirdą Žukauską. Įdinėjo su gyvo driblingu nuo tritaškio, nugarai krepšio situacija Žukauskas ir du taškai su pražanga metimas. Radzevičius lenda iš užtvaros žemaitis, įsimeta kamuolį Fosterį. Fosterį dengia Taylorą, savo laiku vienas geriausių seno žemyno gynėjų. Iš šios rungtynės po karjeros mačo prieš Neptūną, puikus perdavimas Mekovulu. Du taškai su pražanga Mekovulu, pučia raumenis. Ryto ataka, Margeris Normantas. Yra juda be kamulio gorimas, agresyviai būdos aikštelį ir du taškai su pražanga. Kaip gražiai prigautas. Bet marškinėlius, tai ir Jorgijos dėdas pažymėjo ryto asistentas prieš rungtynės. Irgi labai protingai žagaras, du taškai su pražanga. Šį kartą Džetinas Goremas, ta viena buvo techninė. Visiškai laisvas kampe Uleckas, gauna perdavimą, nesiryšto metimui. Čia Normantas to užsiema. Gražiai suvaikšto kamuolys ryto atakos. Solimonas, ieškomas ir Tayloras iš abiejų pusių. Praranda kamuolį tenais. Vilniaus Wolves užsiblokuoja kūnų, Kristupą Žemaitį. Atsakymas netaiklus ir Wolves atkovoja kamuolį. Būdos aikštelė Solimonas, puikus perdavimas minutų ir du taškai iš pokrepšio. Kaip greitai. Dar ten ieškojo pražangos, jos nėra ryto atsakymas Uleckas. Puikiai nerūpestingai sužaidžia, čia Tarmano dėjimas iš viršaus, pašokus nuo dešinės kojos. Aliu pastenos, Echodui! Wow! Šiek tiek kontakto, bet stabdo arklius, dar 5 sekundės. Solimonas žaidžia prieš Veličką, metą atšokdamas, tritaškis, Solimonas taiklus, tritaškis. Ne pirma ir turbūt. Radzevičius labai daug kontakto duoda Taylorui, puikiai be kamulio paėdo Beručką. Toliau gauna kamulį ir iš kampo jo metimas yra tikslus. Taip, na, šiaip Markusas Fosteris. Kaulas jau reikia išmesti. Kamuolį išmeta puikiai dėl aurie. Su kontaktu ir su prasme. Čia niekas neprieina prie Tayloro kurį laiką. Ir Ardžiai Kaulo ranka absoliučiai nesutrūkdo Jeffrey. Jeffrey Taylor našumas jų pusėje. Ieškomas Echodas nugarą į krepšį. Nemanau, kad jis turėjo žaisti vienas prieš vieną. Buvo ieškomas kitos opcijos. Čia gauna kamuolį iš viršaus ir kala vienas. Fosterio metimas netikslus ir 3 prieš 2. Solimono perdavimas Tarmanui. Šis atgal Solimonui. Kaip gražiai pašokdina Fosterį, Solimonas ir minkštas taiklus tritaškis. Jau kad visą kelnio pradžioje, kur nebijojo, griebėsi už galvų abiejų komandų treneriai. Ir vėl nebijome kovų Normantas šitas. Dėl jau gerai, kad Tayloras nepamatė tų situacijų. Čia Žemaitis, lieka 2 sekundės. Ir Kristupas Žemaitis prisiminęs tą kelią iki pat galo. Bet turėtų būti televizinė vandens petraukėlė, galbūt dėl to ir nenaudoja Pacevičius. Bet kiek daug kontakto ir čia ir Solimonas, du taškai. Tik tai vienos dienos petrauka iki penktadienio, kur bus atsakomasis mačas, šiandien tikslus kaulo metimas. Kokio redėjimo kartu. 7 taškų deficitas iš ryto pusės, nes kalbėjimas mūsų gynyboje. Ir pasiseka čia Vilniaus Wolves komandai, bet galiausiai vėl minutas. Fauteris, bet na jau, sakykime, per mažai, per vėlai perfrazuojant Angliakalbius, o čia Žemaičio dėjimas ir nebejotinai už mažai tikrai renkasi iš karto atakuoti varžovus Wolves Twins, bet kurių, na, itin solidus pasirodymas.